Kai pilvas surzgia nuo alkio, retai kam kyla mintis, kad aplink mus tirpsta milijardai tonų plastikų ir kitų atliekų. Sveikatomis rūpinamės labiau nei bet kada, tačiau nežinom, kiek ne vietoj išmestų atliekų grįžta mums į lėkštes. Tokiu atveju virškinimo sutrikimai nėra vienintelės problemos. Visi gyviai gauna savo porciją taršos, kurią mes lengvai galime panaikinti, jei su perdirbamomis atliekomis daugiau nesielgsime kaip su maisto likučiais.